Iš manęs tokie garai kyla dūmai, žinai. Atsidairau, bet kiti sarkofagai irgi atsidaro, iš jų tokie dūmai kyla, žinai. Iš vieno išlenda, žinai, šitą Sigourney Weaver, žinai, bet. Atsigelia su savo per mažais triusikais, eina prie tokios sienos, ten sukabinti skafandrai visi. Jinai, žinai, iššoka į tą skafandrą, žik, zipa, blėt, pys, blėt, šoman man kufelio, blėt, į pašlą, žinai. Aš prieinu prie savo skafandro dėti, žinai, pas mane tas tajakas su meškučiu pririšt. Blėt, taip, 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 žik, zipa, blėt, meškutį į vėlę, blėt, į zipa, kažkur atgal, vitku, užstrigo, blėt. Tad aš tą meškutį, blėt, blėt, to bivyvos, ne, psipjovė, žinai, blėt, va. Užvažiavau pagaliau iki galo, tą šalmą pistam na kufelio, žinai. Kai naftpankas. Kai naftpankas, ten daugiau dar buvo žmonių, ten kažkoks negras irgi apsirengė, dar ten toksai, žinai, robotas kažkoks, tai, blėt, prakaulus. Nu, einam į kitą, blėt, čemberį, tam kitam čemberį, žinai, laivo.